kokteilius. Tris skirtingus. O jai palinkė kokteilį. Banana. Banana. Ar namuose mano mamytė taip? Nematysi. Ir pamatysi. Ne, ne, fui vaikai. Čia pamatysi labai. Ne. Kokie valgo, pakelia rankas. O, gerai. Visi kaip valgo obuoliukus. Gerai, šaukos. O kad išbandyti savo skonį, vaikai, čia yra apelsinų uogienė su imbieru. Koks pienukas tampa, kokio skonio su jie. Taip, padaryta.